pateiktos medžiagos jums reikės sukurti koliažą. Aš trumpai pristatysiu, kas tai yra koliažas. Koliažas tai tapybos ir grafikos technika, kai paveikslas yra klijuojamas iš tam tikros medžiagos. Laikraštis gali būti audinys, oda. Pas jus ant stalo pateiktas vokelis, kuriame rasit siurprizą. Kas tenai, aš nežinau, tikrai nesiklausysiu, nes vadinu, matau jūsų pagal vardus. Taip kad štai viena jūsų laukia, jum reikės susidraugauti su tuo skiautelėmis. Ir dabar paaiškinsiu, kas yra sielos koliažas. Tai avangardiniai meno terapijos metodas, žengiantis pirmosios žingsnius Europoje. Jisai tikrai Jungtinėse Amerikos valstijose 90-ojo praėjusio šimtmečio metais. Ir labai įdomu, kad šį meno terapijos metodą būtų menininkė ir psichologė Sarah Cross. Mūsų lietuvė Dalia Brazulytė buvo nuvažiavusi į graikijos seminarą ir išbandžiusi šitą metodą, jį parvežė 2009 metais į Lietuvą. Tai aš tiesiog pamatą noriu pradėti Sarah Cross žodžiais apie šitą techniką. Koliažas yra metafora, reiškinti atradimą, surinkimą ir pertvarkytą energijos dalelyčių, esančių visatoje. Naujas asmeninis kūrinys gali būti sukurtas iš amžinojų dieviškų kosmoso vaizdinių, esančių aplink mus. Tiesiog pasirinkite, sutvarkykite, įvardykite ir prisijaukinkite savo sielos tvarkas. Atraskite vaizdinius ir leiskite vaizdiniams atrasti jus. Jūs šitie žodžiai yra labai reikšmingi, nes šitas darbas atvers jūsų sielą. Jūsų sukurtas darbelis parodys jausmus, ką jūs jausite šitas 45 minutes. Rasti baltą popieriaus lapelį, tai jūsų bus pagrindas, ant kurio jūs dirbsite. Jūs galite tvarkyti, piešinti, galite medžiagą apdirbti medžiagos. Tiesiog jūsų fantazija, kaip jūs atėjote nusiteikę, koks jūsų viduje jaučia. Bet dar prieš pradeda dirbti, labai noriu pasakyti, kad koliažo techniką matot, mes kursi meną iš atliekų. Tai vat aš noriu pasidžiaugti savo kabinetu nuo jų to pačiu, nes kabinetas atsimenant vaikai buvo senas. Buvo nelabai jaukus. Ir mūsų gerbiamų rėmėjų dėka, mes sėdėm labai jaukioje kartoje, tarsi davė mūsų koliažų priemonės, kad mes kabinetą paverstum kažkokiu menu. Tai mes iš tikrųjų įgyvendinsim ir aš labai trumpai noriu Paliomis aprašyti nuskirius žodžius apie tą koliažą. Kaip jis jaučiasi ir ką jis pajaugė įdėjęs į šitą klasę. Yeah.
pradedami dirbti, pasižiūrėti, kokius kūrinius jie sukūrė. Tai nėra kažkoks vaizdas, nu, nereikia įsivaizduoti, kad jūs turite kažką, tai įrodyti kažką. Jūs tiesiog atverti savo sielos duris ir išleisti už savęs, nes ką jau užsakyti. Jūs dabar esate, jūs dabar esate, aš tiesiog miški klausyti. Tai sėkmės darbe, kas tam neaišku, aš žiūrėjau, jūs galite klausti, priemonės visos yra, lygo, jau labai skiriai, nori nešvarti. Thank you.
vertinimu. Neįvarsiu, kad ką galvoji. Aš paskaip ir neįsirinkau. Nu, bandysim su karčiu tos gabalėlius. Bandom kažką pavūsti. Nes jau čia niekas kitaip, kai lendai galimybė, kad užkiršus į eilės. Čia tik yra, būčiau šiandien nepasimęs uošvės nuotraukos, būčiau. Vieną žodį parašykit lentoje, koks jūsų jausmas, ką jūs patiriate šiame mieste.
Labai noriu pakalbinti mūsų gerėją šito gražaus kolegijos.
gražų kabinetų, taip pat į kūrėją, mūsų svečią, gerbiamą Vaidotą. Oi! Aš labai... Aš dar pakabinsiu, kaip jis atsipalaidavęs. Jo, atsipalaidavęs. Aš tai... O jūs tą žodelį stebuklingą parašė, ką jautėt? Ne, tai aš matau, jis yra ramybė, man labai tipu. Aš nesikartosiu. Gerai, tai jūs tada porą žodžių, kaip jūs jautėte šitam naujame kabinete? Ramiai. Kadangi jis atvarkingas, gražus ir visą kitą, tai aš manau su direktoriu ir su jumis visais mes tą kažką daugiau padarysim. Tik dirbkime kartu. Čia aš visio prižadėsiu iš anksčiau, tai tad pamatysit kažkada statinį, kažkas atsiras ir kitų darbų. Tik tai sakau, dirbkime kartu dėl bendrų tikslų ir kad visiems nuo to būtų geriau. Ačiū jiems, kad pakvietėte. Ačiū labai. Dabar baigiantis pamokai. Aš kadangi labai negaliu, aš dar pirmą pradėsiu, ne? Visą laiką kiekviena pamoka baigėsi sėkmę nesėkmę, ne? Arba mokytojui pavyksta savo tikslus ir uždavinius pasiekti, tą tikslą pasiekti, arba ne. Bet jeigu vaikai išeina iš pamokos šypsena, tai ir mokytojas jaučiasi gerai. Jis atsidirbė 7 pamokas parvažiavę, aš manau, jis nebejaučia nuovargio. Bet jeigu tik kažkas nepavyksta, tada tu galvoji, ką tu daryk blogai. Bet mes irgi žmonės, mes mokomės į savo klaidų. Mes irgi tobulėjam, tai iš tikrųjų aš labai džiaugiuosi, direktorė, kad jūs esate. Nes viskas prasidėjo nuo jūsų, jūs įnešėt į mūsų mokyklą šviesą, atgaivą. Ir iš tikrųjų jūsų ta energija užkuria paskatina mus mokytis dar į priekį labiau eiti. Vaikus paskatina dar daugiau kurti. Ir iš tikrųjų, kad turim šitą kabinetą, tai pirmiausia viskas prasidėjo nuo jūsų atėjimo. Tai labai mes su vaikais jums dėkojame, labai nuoširdžiai sakom vaikai ačiū ir tikrai jums sveikatos, stiprybės ir energijos. Bet tikrai ne man, čia šį kartą dar aš mažiausiai prisidėjau prie visko. Idėjom. Bet yra toks posakis, sako, kuo labiau atrodo beprotiška idėja, tuo jinai geresnė. Tai aš linkiu ir jum, kad gyvenime tų beprotiškų idėjų gimtų labai daug ir jos tikrai bus pasmerktos įgyvendinti. O aš tai galiu dabar aš pasakyti vieną. O aš taip ir noriu tikrai padėkoti šiems dviem žmonėms, kurie jau jūs, ne pirmą kartą jūs matote vis mūsų mokyklą vaikai, ne? Ir gerbiamam Seimo nariui, ir gerbiamam Arūnui Vaidotui, ir įteikti tokį simbolinį nuo savęs ir nuo mūsų mokyklos bendruomenės padėkos laiškelį. Čia laiškelį daugiau, nes gal aš jį net ir perskaitysiu. Kiek daug telpa žodyje gerumas ir koks jis didelis. Tarp jums senas ir išmintingas medis. Geras žodis, gera atmosfera, geri poilgiai mūkų mus daug ko. Atsakomybės už save ir kitas, dėmesio kitam, rūpesčio ir meilės. Gera žinoti, kad Lietuvoje yra dar žmonių, kurie dovanoja dovanas kitiems. Jūs esate vieni iš tų, kurių dėka pildosi mūsų vaikų svajonės. Jūsų gera valia suteikia mūsų mokyklos vaikams daug džiaugsmo ir sušildėkis širdis. Ir dėkodama tikiuosi, kad, kaip ir jūs jau minėjau, kad šita graži pradžia bus iš tikrųjų tik graži pradžia. Ir dar viskas pas mus prieš akytą, mūsų draugystės, tokios ir pusimeldusios jau kelyje. Labai jūsų. Jeigu jūsų pasitį. Tai laukia surprise, aš jam paruošiau irgi dovanėlę po pamokos. Aš dabar dar irgi noriu svečių nepasodinti, dar pasodinti. Mes norim pasidžiaugti ir labai norim, kadangi mes esame menininkai, tai smagu dovanoti savo sukurtą darbą. Šitos darbus dovanoju ir autoriai 11-tokiai gimtadienio šlienai, jinai pati laiko juos. Tai kūrybinga, labai įnoringa, labai aikštinga, labai užsispyrus asmenybė, kuri kiekvieną tikslą pasiekta ir užsibrėžtai įgyvendina. Jinai, kurdama darbus, sudeda visą save, savo visą vidų, savo džiaugsmus, kartais gali nurę matai, kad žinokit šitas dovanos iš širdies. Taip pat mūsų šakočių įmonė vaišina saldžiuoja.
jau prizu. Mano gražesnis. Kaip matot, vaizdai vis tiek primena Lietuvą, ar ne? Su krašto. Jo, čia... Apatinė iš Rūšių. Nes ten mano tėviškai toliau, tai va tokie vaizdai. Aš vyrai linkiu, kad šitie paveikslai kada nors būtų neįkainuojami, kai mūsų gitarė taps žymė pasaulyje dailininkė, tai rengs pavadas ne tik Lietuvoje, bet ir šios rinkos. Tai dabar kulminacijai gal pakviesime mūsų mokyklos chorą su keliom dainelėm. Svečius gal persodysim į čia, kad į priekį matytų. Yeah.
padovanoti vieną iš savo fotografijos darbų, kuri turbūt įteiks dalis mokytojai. Labai ojetau, jau kovo tai nežinau, kaip tas kovo karai. Jau jeigu aš pajutau savo širdį, kad jinai plaka stipriai, tai iš tikrųjų ta daina ir ačiū muzikos mokytojai visą laikinai moka į širdį įeiti. Tai aišku, mūsų dalykai dėkingi menas, mums netaip sunku žmogų sujaudinti, ar ne? Tai iš tikrųjų ačiū laikai jums už tikrai nuostabią dainą, tokia dovana, tai nežinau, visam gyvenimui. Ir kad užbaigti mūsų šiandien bendrinę pamoką, mes dar norim pakviesti dar tik kelis žodžius mūsų gerbiamą Seniūną. Ką? Aš labai smagu, kaip sakyt, aišku, pirmas dalykas, tai direktoriai, noriu pasakyti tą super, tas intencija, suprantat, pradėjau tą savo pirmas tas darbą, kaip sakyt. Ir jis į visą gyvenimą, į seminijos, į Seimo padarinį ir taip toliau. Ir viskas, kaip matome, po truputį atlieka ir tęsiasi darbai toliau. Kolektyvas, manau, jeigu toliau daugiau darbas ir visą pastoju ir klausau, matau, kaip jūs dainu ir daugiau. Taip tikrai, įdomumas sakė, laikykimės ir bus gerai. Gero dienos. Savo garbės knygą, kurių savo parašais gerbiami svečiai įrodysit, kad jūs tas idėjų gyvenat ir esat jūsų širdyse, tai gerbama. Bet aš sakyčiau vaikai, gal būtų berniukai iš tą stalo, kaip iš jų. Važiuojant, kas jie nebėgė. Geriausiai šėlkite užrašytą tai. Palaikau. Ai, pavau, Seniūnė. Hipsonas.